Labas, su tavim Urbietis sveikinasi. Noriu su tavim pasidalinti ypatingų savo atradimų, tai yra Alliance bendruomenė, kurioje realiai žmonės gali tobulėti tokiose srityse kaip santykiuose, finansuose, emocijose, dvasingume. Ir realiai tai yra mano geriausia rekomendacija tau ir tiesiog negaišdamas tavo laiko noriu, kad pasižiūrėtum dabar šitą video ir apsispręstum, ko tu iš tikrųjų nori savo gyvenime. Jeigu nori savęs geriausios versijos, ateik čia. Gal 3 eurai ar 4. Ir aš jam kažkur prieš metus laiko sakau, hebra, žiūrėkit, yra tikrai žmonių auditorija, kuri labai klauso, bet jam per brangu ten 2-5 eurus mokėti už knygą. Nu, tu prasme, rimtai, 2-5 eurai ir aš suklausysiu ten per 3-4 valandas ir ką toliau. Tu prasme, viskas baigėsi. Tai aš jam sakau, žiūrėkit, yra Netflix'o, ne principas, tai suvokit 10 eurų ir tu gali klausyti, tu prasme, žiūrėt, ką nori. Tai patrykit ir pas savę, tu prasme, tokį reikalą. Sako, jo, mes turim tokio apmąstymo, pažiūrėsim, žinai. Sako, gal net po mėnesį padarysim gerai, po mėnesį reminderis. O dar tiek vėl, nu, turit jau? Sako, ne, bet jau pajudėjo, žinai. Ir taip kiekvieną mėnesį ir aš ir sako, jo, jau pasileidom, žinai, ir dar kol kas testuojam, bet jau man atsintė tą nuorodą. Pirmasis buvo, sako, aš buvau tas, kuris protestavo realiai ir daviau dar Aurimui, nu, tu prasme, patarimų, ką keisti ten, ką daryti. Tai man dar nuolaida ten, man atrodo, 5 knygas, tuos 5 kreditus davė. Žiauriai gerai. Tu prasme, aš taip džiaugiuosi, žinai, dėl to dalyko, nes man su knygom, nu, neatradau, aš bendros skaitai ten, arba apsimėgė, mintys nukeliauja. O aš toks, kur ilgą laiką, kadangi su sportu, aš buvau ten toks no life ir sporto, tai man bent jau vaikščioti reikia. Vaikštai, klausai, čia toks tobulas dirbtis, tai dabar realiai, nežinau, didžioja dalis to laisvalaikio eina knygoje. Jei eina savaitgalis, dabar geriau orai, Vingio parkas, puf, ausinės, aš varai klausai knygas, šiaurį. Nu taip, iš tos. Čia jau prasidėjo turbūt, ne? Nu, mes tiesiog šiaip kalbėsim ir jau ten, kai kažkas pradėsim galdėti, tada jau kai bus žinau. Mygtukas pip, pip, error, tai tada... Bet dažnai mes filmuojam jau, bet ta prasme, kai... Nėra pas mane to, žinai, kur aš seniau kažkaip darydau, kad ten pradžia, hei, sveiki, čia urbiečio podcastai, bam, žinai. Nu, mane tai kažkaip išbaškito ir aš galvodau, ai, nedarau šito, žinai, davai, tiesiog kalbamės taip, prie kavos arbatos, žinai. Ir žinok, ir žmonėm, man atrodo, labiau tas limpa. Jo, tas... Čia, žinai, nuo reklamų principo, kai tu matai, kad išgaldentą, ištobulintą tą audio, kokybė, visi kiti. Ir taip gal, reklama gerai, next. Čia lygiai taip pat ir čia, žinai, podcast'e, jeigu tu įdėsi, kad, o, čia yra laida su urbiečiu, ta prasme, ir po to bendru šablonu varysi, tai nu, niekam nepatiks. Tai va, tai taip ir gavosi, iš tikrųjų noriu datemtą tokią kažką. Kelintas mūsų dar pirmėjai? 72. Ok, mano bus dabar laimingas skaičius 7. Šiaip mano, nu 7 turbūt visų gerai. Reiks prisiminčyti. Tai jo, 72. Dabar šią savaitę kažkaip šiek tiek pristabdžiau su tais pokalbiais, nes... Ligos? Nu, ne tai, kad galbūt iš tos pusės, bet šiaip buvo daug mytų, va, tam pradėjo, žinai, mytint labai daug su žmonėmis ir šiaip toks kažkoks... Polisės tuo pačiu, bet tuo pačiu ir buvo labai didelis užimtumas. Bet žiūrėk, man labai įdomu, čia aš jau klausėjęs, žinai, įpratęs, aš irgi podcastas kažką darytų, bet po to vėl perleisi tavo rolę, bet tu pasidarai tokią kaip discipliną, aš turiu 2-3, ar čia kiek galėsiu ir, žinai, vos ne užimi visą laiką, kad o dar čia turiu laisvą laiką, nu dar du padarysiu, kaip susidėlė. Tai tiesiog, kiek tą savaitę susikontaktuoju su žmonių, tiek ir padarau, tai kiek yra laisvo laiko, man ten nėra, kad aš ten... Turiu 2 padaryti ar ten 8. Buvo ir kada 8 dariau, ir buvo kada 2 dariau. Tai... Aš šitoje vietoje, žinai, kodėl taip... Nu, aš tą labiau discipliną, kur užsirašau reminderį, nu, tuo metu tą, žinai, turiu padaryti. Nes man, aš su pardavimais dirbu, žinai, ilgą laiką. Ar aš turiu tą maksimalizmo, žinai, gislelę. Ir aš jaučiu, kad
tikrai dažnai perdegu, žinai, toje vietoje ir supratau, kad, okei, okay, reikia tam tikrose vietose susidaryti ribas, nes jeigu tu darysi visiškai, žinai, tokį no life, nesvarbu, veikla tavo veža, tai dažniausiai tu tampėjau tokį no liferį, nes tu visą paskiri, tai tavo tarptum kūdikis ir tada matai, kad tu tokio visiškai laisvo, kur, kad tiesiog mintimį savalyti nepadarai ir tada ateina tas blogas periodas. Nu, man be galo dabar yra sunkus tas momentas toks, kaip pas man labai daug yra prifilmuota į priekį. Mm-hmm. Ir dabar tokia maišalinė, tie, žinai, gigabaitai ir taip toliau yra tai. Kiekybė labai stipri, nes nu, kiek dabar yra į priekį, virš 30 prifilmuota jau epizodų į priekį. Ir aš taip, fuck it, kiek daug. Ir man ten, žinai, vat ką aš blogai padariau, kad kai kur aš nesu užsirašęs, ką reikia galbūt pataisyti ar pakoreguoti, nes kai kuriuose vietose mm-hmm. buvo, kad bet viską darai ir montuoja, ar ne? Aš dabar jau montuotoją turiu, tai viskas yra su tuo gerai, tai tiesiog aš turiu, tiesiog turiu šiek tiek aš jam ir pasakyt, kai kuriuose vietos, nes šiaip pas mane nėra karpomi video, bet tiesiog galbūt ten buvo, ne tai, kad feilas, bet kažkur teko išeiti, kažkokių techninių, žinai, nesinori, kad tai paina kažkoks video. Aš kažkaip, man atrodo, žiūrėjau iš tavo podcast ir buvo balsas, iš tai, žinai, kur iš anapus, supratau, kad tai yra kažkas daugiau žmonių. Taip, tai aš, ką aš žinau. Aš galvoju, kad viskas gerai, kad ir jeigu bus kažkoks feilas, vis tiek žmonės žinos, kad tai yra žmogiška ir kad čia nėra daroma su kažkokiu feiku ir ten viskas išvaizdžia. Man beje, va, tas pats užsiminėm žalioje dėžutė ar ne, tavo partneriai, Rokas minėjo, aš kažkada dariau kitos pokalbius, sakė, nu va, perdėgai, nes aš pradėjau ir Instagramo laivus, ir Instagramo labai fainas momentas, nieks tai išnaudojo to, kad tu gali susijungti, kaip ir Facebook'e, dvigubas toks laivas iš bet kurios vietos, nes aš kai ieškodavau pašnekovo, buvo, tarkim, Kaune, Šiauliuose, ten Klaipėdoje, ir tu galvoji, okei, okay, jam atvažiuoti arba tau atvažiuoti, ir tada ten, man atrodo, net su Makalium darėm, ir jis buvo ten kažkokiai Tenerife, ar kur, ir, nu, tai žinai, ryšys šiauliai yra gerai, bet aš ir dariau ir šitus, ir prasidariau tos pačius podcastus, ir vietoj, nu, jau ir malonumo tokios stipraus nejaučiu toj vietoj. Ir toks jau buvo lengvas perdengimas, nes jo irgi buvo prisikalvojęs tų pokalbių daug, tai žiūrėk šitą vietą, kad nebūtų to, kad jaustum, žinai, tą draivą. Nu taip, yra momentas. Vienas kartas gal toks buvo, bet ten buvo ilgesnė pertrauka tokia padaręs ir galvau, nu reikėjo momentas įsivažiuoti ir aš dar atsimenu po to ilgos pertraukėlės, buvo pašnekovas ir buvo žiūrį lievas pokalbis, nes mane ten žiūrį suvartė gerai. Ir man toks, bliamba, toks dar smūgis vienas ir come on. Mm-hmm. Bet paskui vėl įsivažiavau ir labai stipriai. Beje, tarkim, dabar va kalbinant, daug žmonių po to su jais kažkaip mandai palaikyti ryšį, gal jie kažkokias... Tai su kai kuriais, tai absolutely, žinai, tarp mes su kai kuriais, tai mes ir palaikom, ir aš turiu su kai kuriais projektų, žinai, kuriuos mes tiesiog įgyvendinam, tarp tas yra, bet kad su visiškai kiekvienu, ne, bet tarp jeigu man reiktų ten pakalbėti ar kažkokio kontakto per tą žmogų, tai... Tikrai yra. Okay, žodžiu, perleidžiu tavo rodį, aš jau įvaikį, žinai, savo klausimų atsakymą momentą. Labai įdomu. Kas tavo įdomu? Nu, nes aš ketvirtadienį, kaip tik žmonės įmė interviu, trečiadienį dabar žada pasirodyti, tai buvo toks irgi įdomus momentas, kai manęs klausinė, nes aš irgi jau turiu. Bet buvo momentas, kai pradėjau podcastus ir kodėl aš pradėjau, tai buvo iš tos tokios intencijos, kad neturėjau žinių, neturėjau, taip. Negalėjau apie daug ką kalbėti, o dabar, kai žmonės jam interviu, aš turiu ką papasakot, kaip papasakot ir taip, pakalbėti taip. Visiškai kitai. Taip, nes matai, kai yra tos podcastus, matai pavyzdžius Lietuvoje, matai pavyzdžius, tarkim, užsienį ir galvoju, okei, okay, tą detalę panaudosi, čia jie gerai, čia su audio, ten mikrofonais gerai, ten su apšvietimu ir su to susidėlioju, bet normalu, kad jau, kai darai viską pas save, ten skirtinga ir dvi, skirtingai reikalai, nusifilmuoja vieną, tarkim, tą pačią podcastą laidą ir žiūri, kad okei, okay, gerai, ta vieta buvo negerai, arba būna iš viso, kas čia prašūdas. Ir tas dar nutrūko, dar tas pasidarė ir čia galima keiktis. Žinoma, skatinti, žinai, išreiškite savo emocijas, būkite laisvi. Tai, ta prasme, nebūna, žinai, niekada tobulai ir aš bent jau irgi, kai darydavo tas laidas podcastus, vis, žinai, pasirašau po kiekvienos laidos, kas buvo ten blogai, ką keisti ir tada jau taip modifikuojasi ir jau tik, okei, kokybė gerėja. Okei, šitas yra irgi momentas, nors aš niekada nežiūriu savo podcast'o, to prasme taip, nes... Baisu save žiūrėti. Ne, galbūt baisumo, aš jau kažkaip prie savo balso ir pripratau, nebėra ten, žinai, kaip kažką, kitiems fobija, žinai. Nežinai, būna ir išvaizda, būna. Ne, išvaizda man. Irgi, pripažįstu, koks esi. Bet čia yra kita, žinai, tokia bairio forma, bet iš kitos pusės aš matau, kad aš save priemu toks, koks esu ir aš save myliu toks, koks aš esu, nes yra tas momentas, kai tu savęs nekenti, tu žinai, kompleksuoji, koks tu esi, tai tu
nesi pilnavertiškas žmogus. O seniai tai pradėjai pripažinti ir jausti, mylėti. Žinok, beveik visada. Visada? Beveik visada yes. buvo tas pripažinimas, tik jis galbūt buvo detalės, kur ne iki pilno. Žinai, kai yra 100%, bet būdavo, žinai, koks aštuom, nes ten tas tau nepatinka ir taip toliau. Seniau, žinai, būdavo, kai aš būdavau sportininkas, aš labai ilgai, žinai, pražaidžiu futbolo, žinai, kaip būdavo. Tenais, jeigu panelė nori kabinti, žinai, geras visiškas kvieto, žinai, kad vos ne į sceną galėjai. Taip, o dabar man... Ronaldo. O dabar, žinai, aš bandau, kad come on, jeigu mane pamils dėl mano vidinių, žinai, dalykų, dėl galbūt iš mano iškalbingumo, mano minčių, mano, žinai, elgsenos ir taip toliau, bet ne iš mano kūno. Geras kūnas, jisai yra good, daugumai jisai, jis, tas kūnas prideda, kaip pasakyto, pasitikėjimo, bet kitas yra momentas, kai tu bandai savo tą, žinai, vidinį pasaulį paslėpti po tuo gražiu kūnu ir nepripažįsti, kas tu ten esi viduje, tada tu esi... Tokia minimali šiukšlė, galiu pasakyti, nes nu, tu negali susitapatinti su vidumi ir parodyti, vat, ką tu turi, žinai, tave pamatys savo gražus, ten, taip. Žinai, išvaižytas, bet kai su ten pradės bendrauti, būsi kaip tas supuvęs bananas, žinai, iš išorės tu, wow, koks tu gražus. Ir nemažai tokių yra, bet aš, žinai, jų irgi realiai nesperka, jeigu jam viskas taip. Toje vietoje, okei, okay, gerai, tuo labiau, kad... Čia kas dar juokingiausia, kad jie dar susiranda, žinai, tas atars pasies, kurios irgi gerai atrodo, bet irgi tokia, žinai, bukutės. Nu, atsiprašau, bet jo, taip yra ir, nu, čia viskas yra good. Ta prasme, tas tokia, žinai, kaip sako, atrodo. Žiūrėk, tau yra 20, ar ne? Ne, man ką tik 19. 19 metų. Man, aš tai žiauriai, žinai, skaitau, nes kad tu pradėjai, žinai, man tokias veiklas daryti, nu, taip, žinai, nuo tokio jauno amžiaus, nes dabar aš beveik garantuoju, kad tie ten 70, dabar vienas buvo prieš mane, ar ne? Taip. Žmogus, nu, jie visiškai skirtingi ir tu vis tiek iš kiekvieno pasiimi, žinai, tiek daug ir. Kai aš pradėjau podcastus, pajaučiau, žinai, kokia tai yra gale ir dabar galvoju, jeigu tau nuo 19, žinai, metų taip eini ir tuos visus susitraukia reikalus, taip. Šis žiauriai yra. Turėtų žiauriai kaip po dabar. Tai kai man sako, va, čia kai kurie, žinai, sakau, eis studijuot 4 metus ir galbūt ten po 2-3 metų sakyti, fuck, kaip čia, žinau. O aš dabar galvoju, ką aš susikrausiu kažkai 4 metus, pavyzdžiui, kalbinsiu žmonės ir bus pakavęs 500, pavyzdžiui, žmonių. Ir tada, ką aš turėsiu, koks aš būsiu. Galbūt aš ten būsiu persikrovęs ir mane bus ten belenkai dabaigus ta informacija. Vienas yra, kaip pasakyti, variantas, kuris galima sakyti. O gal aš kaip tik būsiu, tiek turėsiu kontaktų, tiek būsiu iš visas projektų, toks aš būsiu, žinai, turtingas mintimis, temų spektras ir tikrai galėsiu kažką duoti ne tiek savo, žinai, bet tuo pačiu ir duoti visai Lietuvai, paskui galbūt ir pasauliu ir taip toliau. Tai va, aš iš šito, žinai, žiūriu, nes mano bent auditorija ir mano misija tai yra tiesiog koncentruotis į jaunimą, į tą ateinančią, žinai, kartas ir jiems suteik žinias. Jeigu aš paskui paliesiu tos ir vyresnius žmonės, man viskas cool, bet man, žinai, jaunimas, jis kodėl aš noriu mokyklos važinėti tenais, daryti paskaitas, nes, nu, jau darėjau, na, kažkaip. Jau dariau, tai geras. Man reikia, kažkaip aš noriu prieigą gauti prie to jaunimo, kad jie matytų mane, kad jie tikėtų. Tu labiau, žinai, yra auditorija, eina, žinai, nauja. Jo, ir plus, kai aš esu jaunas ir aš paskui, jie sako, wow, jisai žmonė, gal 2 metais tik vyresnis arba net bendramis. Ir wow, aš irgi galiu, kuo aš esu prastesnis. Jo, tu čia irgi žiūri, labai geras pavyzdys, to žiūri, apskritai, nors stengiasi nenaudoti, bet vis gal. Tai labai geras pavyzdys, kad, žinai, kai tu jaunas atėjai, nes kai ateina ten pensinio amžiaus, okei, jis pasiekęs, turi didelę patirtį, bet jau nėra tas vaibas toks. Ta prasme, jaunimas dažnai tuos autoritetus neima tokius pensinės, kad, o čia nukrošia senė, žinai. O kai yra jaunas tokio pačio, žinai, amžiaus, kaip tu ten kitiem gali pasakoti, čia yra wow, ta prasme, visiška inspiracija. Taip, gerai. Pakalbam apie kitus dalykus, iš tikrųjų, Pauliu, labai įdomu, kuom tu šiai dienai kvepuoji, gyveni, kas dabar sukasi tavo gyvenime. Jo. Šiaip, čia turbūt pas daugumą projektai, tai ženklas yra, suprasme, toks žodis, kuris visi su projektais dirba, atrodo, projektų vadovai, projektų ten kažkas, tai pas mane irgi, net aš Delfi darbuojuosi su kaip reklamos projektų vadovas, tai reklamos rinką pakankamai gerai žinau ir visi tie dalykai, kad pas mane projektai yra labai skirtingi pačiam Delfi. Prasme, tai gali būti, nu, kas iki galva, neštumo kalendorius, kažkoks apie neštumą, žinai, dalykai, statybos, ten kažkokia statybos sektorė, gali būti pramagų kažkokie projektai, gali būti, va dabar krepšinio varžybos aplink kažkas apie krepšinį, apie žalgirį, apie dar, tai va toks visas reikalas ir aš turiu dar, prieš kokius 3 metus pradėjau daryti jau daugiau pagal savo hobis, pagal savo veiklas, tokius savo projektus, kurie jau užgimdyti iš manęs pačio.
Tai yra trys realiai kryptis. Yra restorano apžvalgos, ką šiandien va, kaip tik tokį sambūrį padarėm ir jis toks, nors porą metų aš darau tokias desertų net labiau apžvalgas restorano. Ir dabar aš gvaldinau, kad surinkau net visą restorano apžvalgininkų grupę populiariausią. Skirius užkalnį, kol kas jį dar paliekam. Nežinau, ar aš jau labai noriu savo grupę. Esmė, kol kas patys toks dar neaiškia asmenybė. Ar bijot labiau už tos įimti, ar tau atrodo, kad dar ne? Aš kažkaip visus projektus, žinai, kur darau, aš noriu, kad būtų bendro gero vaibo žmonės. Nes aš žinau, kad man irgi buvo su projektais taip, kad yra tekę keisti komandą ir visi kiti. Tai kartais tokio atspirties taškus, ką aš jaučiu iš to žmogus, gali būt stengiuosi tada gal netraukti ar panašiai, nes kad po to nereikėtų išmesti, žinai, taip gražiai, nu, sorry, bet tu čia biškai ne prie kompanijos arba ten nepatink. Ok, tai viena restorana apžvalgos, antra tokia jau mano irgi stipri, kur aš labai didelį hype gaunu, tai pramogų projektas, smagiausios pramogos mieste, tai mes ten bedarbavom su gera dovana ir aš mintis buvo to projekto, kad kiekvieną savaitę įsimandai po naują pramogą, po naują pirmą kartą ir atrandi naujas emocijas. Ir aš net komandai sakau, hebra, svarbiausias momentas yra tas, kad neusikabliuokit ant tos pramogos, nežinai, kaip būna, tipo, nuvarai ten veikint ir, tipo, varam trečiadienį, žinai, ei, hebra, čia projektas tas, kur išbandai vis kažką naujo ir gyni naujų emocijų. Jeigu mes bandysim dar tą, mes būsim veikinimo ekspertai, žinai. Tai va, tai toks projektas ir kitas yra, vėlgi su maistu susijęs, tai jis vadinasi virtuvėje pas Paulius Fitz, čia nuo mano nickname'o. Jis dar šiek tiek kombinuojas, nes buvo su Paulius Fitz, buvo, nors ne, gal ir padėjom virtuvėje su Paulius Fitz, dabar tapo pas, nes aš jau toks už kadro einu ir galvoju su, bet tai Paulius, tai ar aš tai kažkaip ne taip. Tai ten mes gaminam receptus pagal šventes, pagal tipažą, bet momentas to dar reikalo, kad aš kadangi irgi dirbu su reklama ir jaučiu kaip maisto rinkai labai reikia receptų, kurie pritaikyti realiai pagal produktus. Nu, tarkim, yra kažkokias įmonės, galiu minėti turbūt, ar ne? Nu, kaip pavyzdys, tarkim, pieno žvaigždės turi ten pieno kažkokį produktą, pieną, ten jogurtą ar kažką. Ir tada žiūrėk, okay, galim kažką pasigalvoti čia įdomesnio su tais pieno produktus. Arba lygiai taip pat, žinai, tada, jeigu mes tiesiog dėliojam nuo latinį tą turinį, kad tiesiog kaip priėmimas būtų to projekto, ir jeigu patinka, tai va, toks dalykas. Tai va, trys kryptys. Restoranai, maisto gaminimas, kur aš ten labiau jau žiūri į šoną ir po to paragauju, kas ten gamino. Ir trečia apžvalgos, kur irgi dabar va, turbūt tikrai kiekvieną savaitę vėl paimsiu po naują restoraną. Ir darom tokį gerą vaibą. Tai va. Ok, labai įdomu iš Delfio tokios pusės. Kas yra aktualiausia ir įdomiausia žmonėms, nes tu iš tokio, žinai... Ką jie skaito labiausiai? Jo, čia buvo beje, tu gal, žinai, dabar galvoji, proto industrija yra toks pat, kad jo, tai jie mūsų direktorių kalbino, irgi buvo labai įdomu, ką apie Delfį pasakys, ir irgi uždavė, žinai, tą patį realią klausimą. Tai šiaip skaitomiausias vis dėlto yra politikos naujienas. Ir, ta prasme, žinai, net pagal ką galima spręsti, kur jūs skaitomiausias, aš manau, kad ir kituose portaluose taip pat. Kokio turinio yra daugiausiai, reiškia, tas ir skaitome, jis neveltai ten yra, jeigu Delfį yra tas turinys, tai reiškia, kad to žmonėm reikia. Delfį, aišku, yra tas turinys, kur nuo iki. Ta prasme, pasigalvosi marškinėliai, gali būt, kad jau mes projekto turinį darom, kas orientuojasi, kokią čia aprangą įsirinkti vasarai ar ten kažkurio metu. Nes yra tie patys, žinai, klientai, kur ten, jeigu yra brandas Zara, jie pavasarį pasileidžia kažkokias naujas kolekcijas ir pagal tai, žinai, tas turinys tinka. Tai, ok, politikos naujienos, toliau, kas. Maistas dabar labai populiarėjo, aš nevatai ir man jis, kadangi patinka, tai iš viso aš labai džiaugiuosi. Ir dabar dar, kadangi video turinys labai hypina ir žmonės nemėgsta jau tų labai didelių palečių skaityti, turbūt, žinai, 2-3 minutės video, ar tai jau ten toks suspaustas, pakeistas ir panašiai, tai mes į tą einam, tai maisto receptai, visokie maisto straipsniai labai eina. Sveikata, žmonės kaip ir visais laikais domėjęs, tai irgi sveikatos kanalas pas mus yra labai stiprus. O po to jau, žinai, pramogos visokios, tarkim, mes dabar veidai net vadinasi pramogų mūsų rubrika, tai ten apie žvaigždės, nu, visada įdomu, ar ten šedžius su kažkokia draugė nauja, ten užmėsgė ryšius, ar ten šalčiutė pakeitė plaukų spalvą, tai kaip ir būtų labai banalų straipsniai, bet momentas, kad žmonės skaito, tai todėl tų straipsnių yra. Ok, šiaip man labai man įdomu, žinai, toks momentas, kaip čia dabar paklausti, nu, ar tu tai gali... Atvirai viską varyk, aš jai ką sakysiu.
Ne, ne, šitų. Bet pas mane mažai to būtų. Ok, nu, vat, pavyzdžiui, yra tokie momentai, kad yra tam tikri, nežinau, būna, kad būna užsakyti kažkokių tam tikrų užsakovų straipsnį. Kur, jo, kur, tarkim. Delfi yra tokia dalyka, aš net nuo pirmų dirbų dirbdamas jau įgavau tą man, žinai, irgi pasakė, kad visiems tai sakom, kad Delfi užsakomųjų straipsnių, kad į turinį patekti, kad klientas tokių dalykų negali būti ir mes visada, jeigu tik kažkas kažką darys iš redaktorių, nu, vos ne eisim kalbėtis ten ir panašiai, nes čia būtų didžiausias blogis. Tai tokių ne. Yra atskirai, prieš kokius dabar galvoju, 2-3 metus sugalvota partnerio turinio straipsniai, tai mes turim atskirą aplinką jam, kurie yra pažymėti kaip ten PT turinys ar ten kažkas, kur jau įvardinta, kad tai yra užsakomas, žinai, straipsnis ir tada jau yra, žinai, aplinka ir ten, kur yra. Bet tai, kur yra top, tarkim, straipsniai Delfi eini, niekada nebus užsakomųjų, nes yra, žinok, net momentas, okei, gali, bet ką, žinai, atrodo parsiduot, ar ne? Bet pagalvok, ar tas turinys bus tikrai skaitomas? Nu, tarsime, jeigu koks iki Norfa ar kažkas užsakys, kad ten paleido naujas parduotuvės, ar tai bus top straipsnis? Nu, tarsime, tai tikrai nebus top straipsnis, susirinks ten 500 tūkstantį peržiūrų, kas yra portalą, nu, yra visiškai šūvas. Ir tu rodai klientam tada statistiką, žinai, normalaus straipsnio ir kažkur kartais kitur, kurie ten gal darė partnerio turinį, nu, skirtumai. Tai geriau yra, aš kaip reklamų, žinai, atstovomas ir nu, mes visiems, žinai, kalame galą, kad žiūrėkit, jūs norite vis tiek, kad būtų jūsų tą, tarkim, reklamą, brandingus, visus, kad peržiūrėtų kuo daugiau žmonių, kad jų būtų kaip brandas, kad, nu, ta prasme, stiprus. Tai reiškia, turinys ar ne, redakcija orientuojasi kokybę, kad jis būtų išgildentas ir panašiai. O po to jau galima, žinai, kaip stogelius ten apvilkimus kažkokius aplinkui, aplinką padaryti. Nu, tarkim, krepšinio čempionatas ar ne, ir padarai, jeigu straipsnis apie Žalgirį kažkas, aplinkui padarai gražią aplinką, ten su žaliom spalvom jau čia, žinai, dizaineriai padėlioja, ten su kamuoliais ir gal kažkur brandai, žinai, stovi. Ir viskas yra toj nice, nes tu dar labiau, žinai, įsiliejai tą Žalgirio, tarkim, krepšinio turinį, matai, fainus ten rėmelius, žinai, kur vos ne kaip namuose, žinai, ne, o gražus dizainas. Kartais net atkreipi tą, žinai, gražų dizainą, aišku, čia jau reikia tiem patiem klientam užsakyti pas normalius dizainerius, komponuotų, bet, nu, va tokia yra reklamos esmė, kad būtų ir skaitomi, žinai, ir tada jau rėmė. Nes man, pavyzdžiui, labai įdomu kartais yra, va, pagal ką atsirenka, nu, pavyzdžiui, kabinkim tą temą, iš tikrųjų, greičiausiai niekada pas mane neteisas priešikovas, tai Aršauskas, žinai, pavyzdžiui, okay. Paimkime. Ir tarkim, buvo straipsnį išėję, kaip tenais jisai ten sumušė savo ten žmoną, tenais ir taip toliau. Ir vat man įdomu, iš kur vat žurnalistai vat tokia informacija sužinoja. Gauna? Gauna, ar tai yra vis dėl to, vat tą sumušę ten jo, pavyzdžiui, draugė, ir jinai, vat sako, aš noriu, kad jūs parašytume tokį straipsnį, bet vat, iš kur vat ta informacija yra gauna? Tai kiekvienas žurnalistas turi savo, žinai, šaltinį susidėlęs, nuo įvairių portalų, nuo žmonių, ką seka, nu, tarkim, kalbėjom apie tą Tapiną Laisvės TV, tai faktas, kad ten ir politikai, gal net ir kažkiek pramogų, žinai, tų redaktorių, nes pas mus redakcijoje dabar klysiu, bet daugiau mažiau bus 70-80 redaktorių, kurie ten išleidžia per dieną po 2-3, ten 4, žinai, straipsnius ir kiekvienas iš jų atskirai turi savo šaltinius ir žmonės, kuriuos seka. Ir normalu, kad kai Paulius Aršauskas, tarkim, kažką padaro, storiai kažkas jau, kažkuris redaktorių turbūt jį seka, nes storis pamatė. Ok, yra informacija, ar ne? Tada, kad, nes ir portalai tarpusavį, žinai, konkuruoja, kad kuo informacija greičiau sklistų, kad vos ne minutės tikslumų įvykis avarė, pum, po 4 minučių jau tu pasirašė, žinai, šabloną, kad jau išleis kažką. Nu, ta prasme, čia yra naujienos, čia yra ta nauja karta ir netgi yra tie notifikation, ten 15 Delfi ryto, tai mes konkuruojam dėl tos minutės, nu, čia kaip sprinteriai, žinai, kas pirmiau įsileis, tai kartais jau pasidaro netgi šablonas straipsnio, tada susidėlioja tam tikras detales, kad vėliau gal net atnaujina tą straipsnį, kad, nu, pirmi būtų. Nes čia tas, žinai, reklamos ir straipsnių sklidimo greitis labai svarbus tada pritraukti, kad jis būtų šeirinamas, viral ir visi kiti reikalai. Tai su Aršausku čia, žinai, faktas, kad redaktoriai turi kontaktą, hei, Pauliau, ką tu, ką vakare, žinai, gal susėdavo, ar ten, aišku, tas greičiausia daugumo iš karto klausimai, tu, nu, čia kaip yra, jeigu gali kalbėti taip, jeigu ne, tada susirenka detales, kai su ten buvo story, apsirašo ir Nes yra momentas, man, vat, pavyzdžiui, kai šiamu Pauliu, aš galvoju, kad jisai be galo yra pratinkas iš marketingo pusės.
Tarsi visi galvoja, jisai ten durnas, ten taip toliau, bet jisai kokias auditorijas susirinko per va šituos skandalingus dalykus, wow, iš tikrųjų, ten važiuoja arba su to pačiu Lambo ir ten taip toliau. Gal atsimenė kažką buvo, kai jisai pasakojo, kad čia buvo išnuomuotas, o nepirktas ir ten buvo toks momentas, kai jisai... Automobilis. Jo, jo, ir jisai, ir ten visi tie, kurie jo buvo fanai, ei, tu ten, ką čia ten, sakai, perki, bet... Oi, su naujienams, čia yra toks dalykas, kad aš kuo toliau, tuo labai atsirinku, žinai, ką skaityti, tam pačiam Delfio skaitau straipsnius, bet irgi atsirinku, žinai, kas man jau tinka, net turbūt ir pas tave podcastus, nemažai kas kalbėjo, kad neigiamai, žinai, turinės daugumą net neskaito, nes aš jaučiu, kad mane irgi liečia, jeigu aš skaitau kažkokią nelaimę, nesvarbu, uraganas ar ten kažkoks žemės drebėjimas, nu, man tai vis tiek sukels emociją turbūt ne pačią geriausią. Kitas dalykas, žinai, kad turbūt pats nepakeisė, jeigu įvyko žemės drebėjimas, nu, nekeliausia ten, ei, hebra, davai, ei, nu, aš jūsų gelbė, žinai. Tai yra dar tas dalykas, o jo, va, dėl Pauliaus, tai tikrai, aš manau, pritariu tau, kad jis turi, žinai, tam tikrose vietose tų žinių. Kaip tik šiandien, mačiau, išleido Laisvės TV su Selu, tai, nu, nors, šiandien. Irgi atrodo, galiu pagalvoti, kad, žinai, ten jis kvailiais durnelis daro nesąmonės, ten burbaičių, ten vos neduos į snukį ar panašiai, bet faktas, kad ir muzikoje jis turi tam tikrą dalį gerą, faktas, kad jis jau kaip ir užkalnis pasinaudojęs, kokios naujienos, žinai, sklinda, nors ir gal iš blogosios pusės, bet jį populiarina, ir jis pats net prisipažino toje vietoje, kad irgi, nu, okei, darom dėl auditorijos, kad daugiau koncų, kad daugiau bilietų būtų. Tai kiekvienas tas atvejis, nebent tai yra, žinai, kažkokie turtingų šeimų vaikai, kurie važinėja su Lamborghiniais, tada jo, jeigu tai žinai, neturi kažkokio verslo, tai faktas, kad gal ir ten labai turbūt neprotaus nei marketingė, nei kažkur. Taip. Kiek per dieną maždaug Delfyje išeina vat, straipsnių, kad va, žmonės suprastų ir maždaug kas jau vadinasi, tarsi, kiek žmonių turi užeiti ten paskaityti tam tikrą laiką, nu, tai... kas yra normalus straipsnis. Jeigu tai padaugint, tai kaip ir sakau, jeigu žurnalistų 7-8 išleidžia po 3-4, tai taip žiūrint apie 300 straipsnių pareina. Per dieną. Bet kas, žinai, yra labai gerai, kad yra vieni, aišku, kurioje atsiverčia Delfi titulinį ir žiūri tiesiog top straipsnių, bet daugumai yra ir ką, ir portalai eina, mes va dabar pozicionuosim labai į kanalus, kad yra kelionių kanalas, yra maisto kanalas, yra sveikata kanalas, yra tam tikri net... matai, dar aš nepaėmiau, beje, yra mūsų, čia mūsų redaktoriai, 7-8, kurie sėdė ofise ir ten rašo, bet yra, jaučiu beveik tiek pat, kurie yra kaip freelance, kurie turi tinklaraščius, kurie turi blogus, kur net yra, va, tarkim, urbietis, atsiunčia kažkokią naujieną, žinai, žiūrėkit, ten įvyko tas, nieks dar nežino, ir redaktorius jau mato ir pagal tai pasidaro straipsnį. Tai, na, ar čia jo, ar tavo, jau čia klausimas toks bendras, žinai, tai tų straipsnius pagalvojas turbūt dar daugiau. Bet kas gerai sakau, tu mėgsti dar kelionės, okay, nuėjau į kelionės, matau, yra naujas straipsnis ten su Oriungas, su tai žmonėm, kurie ten sekiu ir gaunu, žinai, tą informaciją. Tai va. Okay, be galos. Atrodo, buvo ten dar dalis klausimo be naujienų, bet... Jo, koks turėtų būti maždaug geras straipsnio žiūrimumas, tas kiek turėtų būti... Skaitosi, pagal Delfi. Taip. Mes kažkada sakydavom, kad jau tie 5000 yra tas, kur riba, kur aplink ją jau, žinai, žiūrėti, bet faktas, kad jie jau trendinantys straipsnį ir ten turi ir 200 ir 400 tūkstančių peržiūrų ir kiekvieną dieną va, tokių, ta prasme, būna. Tai būna tokių, kurie ten nepasisekia, tai ten, žinai, būna ir 2, 3, dėl mažai tokio dalyko, nes, nu, vis tiek yra auditorija ir faktas, kad jie suskaito, sužiūri. Bet čia, žinai, irgi tas klausimas jau šiek tiek retesnis būna net už reklamos su savo klientų, nes dabar visi portalai, visi, kas daro kažkokį turinį, orientuojasi netgi ne į peržiūros, auditorija, jo, auditorija šiek tiek svarbesnė, bet net ne peržiūros, o į laiką, kiek prabūna toje vietoje. Klaus, kiek maždaug vidutinis pas jūs vis tiek dar. Nesu visiškai analitikai, žinok, nepasakysiu, bet ta prasme, ten, žinai, jeigu žmogaus ar neturėjo menį. Tai, maždaug, vis tiek, tada esu išskaičiaus. Aš, va, kaip prisimenu, kai statistikas darydavo, būdavo ten vidutinis vieno žmogaus, ten 5 minutės prie straipsnio ir kažkas tokio. Jo, nes nu, yra normalu, kad ateina paspaudžia, tiesiog pamato ten gal, žinai, kaip vaikai būna knygo, žinai, kuo daugiau paveiksliukų, to geriau. Tai aš beveik yra to, kad yra irgi tokių žmonių, kurie eina į straipsnį, pažiūrė, žinai, tą nuotrauką, viskas, va, nušteka, aš tik skaityti, žinai. Su video yra šiek tiek kitaip, bet irgi tas lygiai taip pat yra, manau, visi turėtų vertinti irgi tą labiau, kiek, žinai, peržiūrėtų, irgi turbūt tiek į statistikas, tai kiek to laiko praleidžia žmonės. Ir šiaip pagalvoja, žinai, kai ten žiūriu, tarkim, 10 000 valandų kažkas, nu, ta prasme, jeigu ten jungiant visas auditorijas praleidžia,
eina, sakė, kiek mane žiūri čia štai tas laidas. Bet jau, iš tikrųjų, aš tikrai kai kurios laidos pas mane, kai aš pasižiūriu, pavyzdžiui, valanda laida, žinai, ir vidutiniškai tenai žiūriu, ten 20-25 minutės ir aš galvoju, bliau, beveik pusę laiko, žinai, vidutiniškai žmonės žiūri. Tai aš galvoju, kad jau čia tikrai yra neblogas rezultatas, nes, come on, ten tikrai nepeikia. Ir čia labai gerai, tu gali po to daryti, žinai, variacijas, matai, žiūri mažiau, gal aš gal biškai per daug užtempiu, gal kažką darytų, gali nuolat irgi keisti, žinai, pagal tas statistikas. Jo, dar žinok, labai nuo pašnekovo priklauso, ar jisai toks užsitėsinti savo minties, ar jisai tik konkrečiai atsakinėjai įdomi, žinai, ir jo... Bet čia, žinok, net per daug, noriu sakyti kažką depresuoj, neliūdė, nes momentas tas, kad arba tu labai jau atsirinksi pagal kitas laidas, kas dažnai, žinai, bus gal net neįdomios pašnekovos. Geriau imti, jeigu, aš nežinau, ten rekomendacijos, pagal ką daugiausiai imi. Dabar, žinai, seniau kviesdavau, kas man patinka, o dabar labai dažnai žmogus ateina, tai parekomenduoja, davai darau, žinai. Jo, jo. Tai pagal tai, žinok, realiai imk jau. Kai bus, tai bus, žinai, vieni išeis, ten bus gal net tavo didžiausias pasisekimas, ten subscriberiai auks ir palaišiai džiaugsis, po to bus mažiau, bet kartai, žinai, dar gerai net emociškai, po to, kai nuo to gerai yra ir labai gerai, žinai, tai tu gal, o, padariau, žinai, gerai, o jeigu bus gerai, ir toks biškai užmiksai, žinai, ant to ir galvoju, nu, okei, tai čia ir tęsiam taip, tai bus, žinai, tobulėt geriau. Iš tikrųjų, gali pasakot, ne, bet su kokiamis problemomis Delfi susiduria, iš tikrųjų, jeigu iš tokio vidinio, kad, nu, tarsime, sužinoti, kad ir dideli brandai. Delfi, tokie... bet čia dabar, ar, matai, pas mus yra labai skiriai darbuotojai, tai ar kiekvienas, žinai, nes kiekvienas darbuotojas, ką jis atsakingas, susiduria su atskiriom problemu, bet Delfi kaip įmonės viso veisto, su ko pats Delfi susiduria? Kokios problemos yra? Dabar pirma, žinai, mintis fake news. Fake news. Mes turim net toks mažas skyrius, kurie ten įkūrė Demaskuok LT tokį puslapį ir mes ten stengiamės net visus portalus traukti ir panašiai, kad to, žinai, melagingų naujienų, nu, ta prasme, nebūtų, nes normalu, kad tos naujienos kartais tiesiog išauga iš nieko ir kurios, nu, melagingai, žinai, tautai kažką pasako, tai todėl stengiamės iš karto tokių, žinai, kaip, čia kaip gaisrai užgesinti, žinai, nes jie pasklinda šeirinimai. Nu, čia turbūt ir girdėjęs buvo visokį ten video, kur ten su vaikais, su kažkuo ten pasirodo, čia buvo atvejas su tam mūsų influencerio garsiaja. Kas garsiausia tai informacija, jeigu mergina kokia? Meskino. Kažkoks video irgi buvo nutiekėjęs ir ten irgi teismus. Tai tada irgi ten teisės. Bet aišku, dar naujienos, jeigu tai yra Delfi, tai yra tie fake news, kur melegingos ten apie karus, apie, nu, žinai, svarbiausia tos, kur jau labai didelė daug žmonių, žinai, liečiantos naujienos. Tai sakyčiau tas. O kitas dalykas, nu, Delfi didžiausia iššūkiai yra tas, kad, nu, mes dabar esam pirmi jau ilgą laiką ir ten opozicijon bet norint būti pirmiem, tu negali žiūrėti, žinai, tik tarkim į žemesnius ten portalus ir ką jie daro, tu turi realiai diktuoti, kaip viskas turi judėti, tu turi nuolat keistis, o kas man Delfi labiausiai ir patinka, kad kiekvienais metais yra labai stiprus pokyčiai, o dabar buvo ten susirinkimas reklamos skyriaus, kūrybos skyriaus, dar rinkodaros ir supratau, kad eina savo Delfi, kaip juda stipriai, nes dabar, tarkim, tos naujienos, nu, išduosiu, čia tokių paslapčių, visi gal žino, tai kad netgi tu, tarkim, atsiverti Delfi, ar ne, ir skaitai kažkokias naujienas ir asmeniškai, nu, čia nepaliečiant tų privačių dalykų, jeigu tu skaitai tam tikras naujienas daugiau, kad tau net, gal net tie top straipsniai ar kažkokie tolimesni eitų pagal tai, ką tu labiau domiesi. Nu, čia toks, žinai, dirbtinio intelekto modulis, kad tos naujienos, kad tau atitiktų, žinai, kaip sako, o čia visokia šalčiutės metą ir panašiai, nes tai va tas mažiau, jeigu tau, tu neatsiverti to ar ne, tai tau mažiau, žinai, ir mes daugiau to, ko tu domiesi apie... Aš esu man šitą pastebėjęs, portaluose, kur? Jo, tai aš ir manos pas jūs čia nesenai šitas yra dalykas padarytas ar senokai. Toks dalykas dabar, žinok, vat, diegiamas jis labiau orientuojant, bet mes ką padarėm, mes įkūrėm Delfi miestai ir yra Vilnius, Kaunas, Klaipėda ir tarkim, jeigu tu esi iš Vilnius, o mes tarkim atsiversim, tai prie to kanalo naujienų eis grinai Vilnius naujienus, nes mes esam čia, jeigu tu Alytaus, tau iš karto mes Alytaus naujienus. Tai čia irgi, žinai, toks mini tas, kur tu jau čia pagal location vadinu, tą, kur tu gyveni, bet tie dalykai, matai, va tokie, kur aš va dabar kalbėjau, jie dar, čia žinai, tikrai testavimo fazė, nes niekas dar kol kas jų nedarė. Kada bėjo podcastas šitas išėjęs kažkur?
Po 2 mėnesių. Nu, tai va, tai jau dabar jau viskas vyksta, žinokit, jau dabar atsiversit ir matysit. Tai va. Ok, fainai. Pakalbam dar šiek tiek iš social medijos pusės, ką tu dabar tokiu pastebi, kas trendina, kas eina į viršų, kur reiktų koncentruoti dėmesį, kalbant iš tokių, jeigu žmonės, pavyzdžiui, kuria kažkokius projektus, ar tai kurinėja kažkokius verslus, kur reiktų koncentruoti socialinį mediją labiausiai? Aš, kaip ir sakiau, prieš mūsų tą podcastą, kad kai pradėjau visus tos dalykus Instagram'e, buvo tokia testavimo, žinai, fazė. Tai. Aš manau, kad nereikia labai žiūrėti, kas trendina, ne, žiūrėti gal, žinai, kas trendina, bet kas trendina, kas tau labai patinka, žinai, tak, jeigu kelionės, pasiimi ir visus žymiausius influencerius iš Lietuvos, iš užsienio, ką jie daro, irgi, va, kaip mes kalbėjome, jie tu ir podcast'ai pritaikė tam tikras detales. Tai lygiai taip pat, tu gali išrasti, žinai, ten gal kažką labai naujo, ten interaktyvios, bet vėlgi pagal kažkokį modelį greičiausiai darys. Tai irgi geriausia pasirinkti tos dalykai, kurie panuoja, matau, ar gerio knyga, podcast'ai, ne, jeigu yra dalis, kurie imponuoja, kodėl neintegruoti, žinai, savo podcast'us, tai lygiai taip pat, žinai, pradėti nuo to. Nes trendinimai yra, aš manau, kad kiekvienoje kelionės yra trendinimas, tam tikras yra maiste. Ir jeigu dabar, kaip čia dauguma kalba, žinai, daugiausia tų stiliaus merginų, kurios ten orientuojasi ir panašiai, tai nebūtinai tau tai reikia daryti. Nu, tai prasme, aš tas žmogus, kur, žinai, man finansai yra tikrai ne pirminis dalykas ir nežiūrėsiu į projektą taip, kad aš iš jo ir daugiausiai, žinai, uždirbsiu. Aš žiūrėsiu visų pirma į tai, kad jausiu didelį kaifą darydamas tai ir tada jau, žinai, pritaiko tam tikras detales. Tai kalbant apie socialinius tinklus, dar tos trendinimus, tai jeigu pagal platformas, turbūt čia nepaslaptis Instagram'o, ar ne, yra modulis, kad dabar jis nustipriausias. Facebook'as, nors visi nusivylę, galvoja, Amerikoje rinkoje ten jau dar labiau, žinai, nusileidęs, bet mano tokia ši prognozė šulijos ir viso kitai, kad Facebook'as atsigaus, nes ten yra, žinai, didelį finansą, tuo labiau Instagram'as priklauso, jis tos platformos tikrai nepaliks taip, kad ai, nu čia biškai krenta, jeigu ir krenta, mes į Instagram'as, kad investuosim, tai yra didelė auditorija turima ten, ir jeigu jie kaip paleido Facebook'o live'us, kai ten labiausiai trendino story, tarkim, nepaėjo, tai ką jie dabar kalba, jie daugiau orientuosi kažkaip į grupės, gal net girdėjai žinias. Kitas dalykas, ką jie daro, orientuojasi, nu, aišku, padarė tą, kad biznis numažino, daugiau padarė privačių žmonių. Aš labai girdėjau, kad kaip, tarkim, Tinderis dabar mačiau net Netflix aplinkė, tai Facebook'as irgi kažkokią platformą tam atitikmenį. Bet aš kažkaip įsivaizduoju, kad bus labai dideli resursai kažkam naujam, žinai, naujom inovacijom skirta, kurie padarys jie pirmi ir sakys, problem, aš vėl myliu Facebook'ą. Jie nori padaryti dar vieną momentą, kad, tarkim, sujungti palauk, aš dabar nepamenu. Facebook'o Viber'is ar WhatsApp'as yra palaukas dabar? WhatsApp'as, manau. WhatsApp'as, tai... Jo, nes jie Messenger, žinau, kad platformos su WhatsApp'u, su Instagram'u planuoja, nesusirašinėjimą. Tai jie nori padaryti, kad iš bet kokios platformos, kurie jie turi nusipirkęs, kad tu rašytum ir galėtų gal tam tikroje platformoje. Va, tai aš taip turiu. Tai jo, va, šitam. Jo, momentas, tai čia toks dalykas, bet aišku, čia labiau turbūt susiejimas to Messenger'o, ne Messenger'is yra toje vietoje ir daug kas, man atrodo, net tas, va dabar, kas podcast, vadimas ar nedaro, tai. Jis irgi tą Messenger'į visi labai viešina, bet tai tiesa, Messenger'į mes susirašinėjom turbūt patogiausiai visi. Jeigu kažkurį laiką buvo Skype'as tos ant bangos, tai mano tais laikais. Tai, beje, su jaunimu, aš jau buvau kažkokiam renginį, kur jaunimui užkelti, žinai, emocijas ir kalbėjau šiaip su tais ten 16-mečiais, tai ok, bet Twitch'o jie kažkokias turi irgi kaip Messenger'o savo dar programėlis, bet aš buvau, prisimenu, pasižymėjau tuo metu, bet taip ir nepanašiau, kas ten, nes kaip ir ten Skype'o ar Messenger'o sujungimas, nežinau, tu naudoji dar kažką? Ne, bet dabar labai įdomi platforma išėjo, aš dabar nežinau, žinai, tokia TikTok. Dabar... Čia, o čia Europos? Dabar aš kažkaip nežinau, TikTok man jau čia su Kidijos, Japonijos. Bet Bairis tame, atsimeni tokią programėlę Musical.ly. Musical.ly, jau, žinau. Tai šitą marodos, arba jie pakeitė pavadinimą, jeigu aš neklysiu, tai Bairis tame, kad per paskutinį ketvirtį dabar čia su parsisiuntimai, žinai, ten ir jau Facebook, Instagram, nu, aplinkė, žinai, galima į tai, žinai, žiūrėti. Musical.ly kažkurias? Jo, nu, ta TikTok programėlė, žinai, tenais, jinai, tai aš net parodysiu, žinai, tuo metu. Aš Musical.ly labai mačiau kažkokius darę Netflix'e, tai yra apie tuos pačius influencerius, ne vienas serialas. Ir... Ja, tai, žinai, va, video visoks. Čia Musical.ly?
nu čia tas tik toks, žinai, tai čia matai, kaip miuziklį buvo, tai dabar realiai jaučiu, pakeitė pavadinimą, bet su parsisiuntimais, aš irgi čia va dabar įkėliu, žinai, aš žinau, kad Lietuvoje jisai arba neišaus, arba, žinai, dėl viso pikto, žinai, laikau. Gali būt kaip šito, jau užmiršau, tai kas dar keštagus be Instagramą naudoja? Jau batai net užmiršau pavadinimą, įsivaizduoja. Štagus. Kokie yra socialiniai tinklai, kurie Lietuvoje neprilipė, o Amerikoje populiarūs? Twitteris. Va. Twitteris. Tai va, tai gali būt, kas, kaip su Twitterio, kaip ir sakė, žinai, nepais. Bet žinai, irgi va tas, nes kaip Geris sako, čia yra ateitis jaunimui, nes čia tu mokiniesi, kaip kurti video turinį aukštam lygį, nes yra visokie efektai ir gali visokios raidės ten laksti ir taip toliau, tai vat kurti turinį. Ir... Žinai, kas man iš Gerio labiausiai patinka, jo, ta prasme, mintyse. Jis labai dažnai sako, kad jūs negalvokit, kad Instagramas susilinks, Facebookas susilinks, ten kažkokie tinklai, jūs būkite ten, kur yra auditorija. Ta prasme, jūs nepraleisit, jeigu iššoks kažkas Europoje, kažkoks tinklas, tik užsižymėk. Vat, ta prasme, jeigu kažkas kuria, daro, užsižymėk, kad atsirado toks tinklas ir jis daro ir, nu, čia kaip redaktoriai ir neturi savo šaltinius, tai irgi sėkite tą, nes jeigu tuo labiau tas, va, tarkim, su receptais ir kažkoks atsiras nauja platforma, kur grinai receptus ir trendina, tai normalu, kad aš irgi greičiausiai iš karto šausiu ir darysiu vos ne, nes bus pirmam, žinai, visada yra tas nu, ta prasme, labai didelė nauda. Todėl lygiai taip pat, jeigu Instagramas ten mažėjęs, nu, tu gali sekti tos dalykus, jeigu tu kuri, ir nebus taip, kad ta prasme, išnyks, kad visiškai socialiniai tinklai, nes atsiras kažkas naujo ir tie, kas kūrė, galės kurti, dar bus paprasčiau, dar bus faidiau ir šuočio tendencijos geras. Jo, aš iš tikrųjų dabar daro suaktyvinu visai Snapchatą, iš tikrųjų, nes, nes pas mane, žinai, auditorija, jinai tokia nuo 18 iki 24 ir paskui ten jau mažėja tas procentas. Ir esmė, kad tenais tikrai pas mane Snapchat irgi nori ten nuo 16 iki 24 kažkur auditorija ir aš išeina podcastas, paleidžiu ten 200 žinučių ir dar ateina papildomas rautas, dar kukas, žinai, mažai, bet vis tiek jisai ateina ir aš manau, kad realiai. Aš bandžiau, žinok, Snapchatą jau gintis, matai, sunkiai, žinai. Sunkiai. Bet, žinai, Snapchatą tos dolės, jau čia iš reklamos pusės, Snapchatas labai mažai su reklama drauga, bet kas ir gerai ir kodėl gerai, kad tu tai darai. Man, drauguži, noriu tau parekomenduoti vieną dalyką, nes suprantu, galbūt tu freelancinė, galbūt dirbi iš kompiuterio, galbūt editinė, galbūt apdirbinėjai nuotraukos ir tam reikia labai geros įrangos. Ir noriu tau parekomenduoti vieną prekinę ženklą, tai yra biuro įrangos nuoma.lt, kurie suteikia ir išnuomoja geriausią įrangą už prieinamiausią kainą rinkoje. Tai tiesiog užeik, pasižiūrėk, nuorada pačiai yra. Tai darai, nes jis yra įsitraukimo momentu, tos auditorijos naujos labai gerai, žinai, palaikė. Ta, ką aš dariau, tarkim, Instagramo, 3 metus, kai pradėjau, irgi stengdavausi tas kurie tendencijos, kas vyksta, tarkim, Instagramo laivai, gali ten nuolat tam naujos auditorijos nesitrauks, bet išlaikymui, žinai, jos ryšis ta žmogaus su žmogum, nes tu įsivaizduok, tu gali ten prisijungs 50, prisijungs 200, prisijungs 300, bet jie jausis, kad jie bendrauja grinai su tavim. Čia yra tas įsitraukimo momento, ką var Delfi eina, ar ne, ant to žiūrimo, čia yra labai gerai. Tai kartais kad ir tai neneša gal finansų, neneša auditorijos, bet okay, reikia pasidaryti tokia kaip disciplina, žinai, kad tas dalykas nu, duoda naudo, žinai, bendravimą. Nes tu gali su one to one, bet tu labai, ai, šitų podcastų nedarai, ne, bet vis tiek čia tau, žinai, ryšiu. O dabar podcastai, kurie žiūrės daug žmonių, bet va, tas ir yra gerai, kad kuo didesnė auditorija, žinai, jausis su tavim, to ten, žinai, jausias ir draugai, ir vėliau ar ten rekomendacijos, ar ten kažkas panaudojimo. Nu, to prasme, nu, normalu, kuo didesnė auditorija, to gali daugiau padaryti. Aš taip pamai mastau, kad jeigu tu kuri kažkokį turinį arba augini kažkokį personal brandą, tu turi visur palaikyti visose socialinėse medijose save, nu taip, tenais, kur Lietuvoje labiau yra iššovęs YouTube'as, Facebook'as, Instagram'as, tenais tavo visas tas toks dėmesys, bet šalia net mestų kitų platformų, žinai, šiek tiek ir tenais papildinės, tenais irgi kažkokie minimaliai auditorija iš tenais gvildenas ir, žinai, ir kai kiti miega yra susikoncentravę tik ties trim, žinai, platformų, tu paslapti augini ir paskui, kai šauna, bam, pažiūrėk, Edinas, pažiūrėkime, prieš daug metų jisai buvo tokia mirtis. Aš žinok, irgi visiems sakau, kad LinkedIn'ą Hebra darykit. Apskritai, aš tai dabar galvoju, jeigu būtų pirmas kažkoks darbinimas ir aš turėčiau LinkedIn'ą, koks jis dabar yra, tai susiradimui darbo, anksčiau tie buvo visi, ir dabar jie yra CV online, visi tai kiti moduliai, ir kur ten einai žiūri to, o dabar tu gali realiai tiesiai vos nesu vadovo bendrauti. Tai ei, bičiai, ieško darbo, žinai, aš faidas. Vos net tokį, žinai, eiti ir net daugiau va toks, žinai, tekstas užkabins, negu tu paletę savo CV nusiusi ir panašiai, nes
visas tas džiugesys ir tas jautimas, kad ir tam darbuotojui, kuris ieško, ar ne, ne darbuotojui, vadovui, kuris ieško darbuotojui, tam pačiam darbuotojui, kai susitinki vienas prieš vieną, tada jis įvertina tavo ten, kiek tu, žinai, turi tų žinių, gal užduoda keistus klausimus, bet kas svarbiausia, kai jaučia, žinai, tą energiją, nes aš visiems sakau, kad nu, svarbiausias momentas yra ta, žinai, energija žmogui, jeigu matys, kad žmogus yra motyvuotas, susivedęs tam dalyko, o ne taip, žinai, kalą, aš turiu va papirėlį ir panašiai, tai tarsime, labai bus didelis šansai, kad, žinai, įdarbinti. Man net būtų faina, aš dabar skaitau, žinai, dalinai užsisėdėjęs Delfi, tas 5 metai, bet man dalinai būtų faina iš naujo sudalyvauti, žinai, tiesiog pokalbės, žinai, nu, kaip, žinai, tipo, imtų, žinai, būtų faina iš naujo pasižinai tokią patirtimą. Taip, nu man dar LinkedIn'as vien dėl to labai patinka, nes tenais, nu tavo, galima jau CV, žinai, tavo jau rodo portfolio, tavo kalbas, viskas, kiausius ir taip toliau, ir nebereikia nieko, absoliučiai. Jo, jie studentus labai stipriai orientuojasi, aš buvau ne vienuose be LinkedIn'o mokymų, nu matys, gal toks sakinys, dėsta dažniausia LinkedIn'ą atstovauja, tai su jo kalbėjo, aišku, aš dalinai nelabai patikėjau, kad ten, žinai, apie followers labai daug kalbėjo, kai mes Instagram'im, kad čia irgi velniškai svarbu, jo, labai svarbu tas kontaktų ratas, bet ne taip, kad tie follower'ai gal, žinai, labiau LinkedIn'as svarbus tiem asmenim, kurie atstovavo įmonės, kaip ten Sebas, Svetbankas ir panašiai, ir kad jie būtų irgi kaip mini influenceriai tos įmonės, nes šiuo metu tai yra labai svarbu, kad už įmonės stovėtų kažkokia galva, kuri yra tau patinkanti, žinai, kaip prezidentai, žinai, mūsų, ar prezidentė, kad, nu, žmonėm, jeigu imponuoja, tai tada ir visai įmonė, žinai, imponuoja. Už tai net kartais, ir aš užskaitau tą, kad įmonės, jeigu susikuria Instagram'e profilių, kartais duoda kažkokiam influenceriui, kurias vertybė, žinai, sutampa, kad jis tiesiog kurtų turinį, darytų nuo to, gauna, žinai, kažkokią atlyginimą, kas realiai ir, nu, turbūt matęs, kai susikuria nauji Instagram'o net rimtų įmonių, dažnai jie, nu, daro nesąmonės. Ta prasme, nejaučia to vaibo, ką mes tarkim kiekvieną dieną scrollinam, žiūrim storius, o ten susikūrė, nu jo, ten įmestos nuotraukos, gerai, įmesim ir mes nuotraukas, štai kažką. Ta prasme, tam reikia žinių, ne tik ten marketingo, ten tų pardavimų, tų dizaino pusės ir panašiai, bet reikia ir buvimo tam tinkle, kaip žmogaus, kaip paprasto, kuris jau kūrė turinį ir panašiai. Sujungus visas tas jėgas, žinai, tada galima padaryti, kad net ir įmonė, žinai, profilis, nu, neštų. Nu, čia, žinai, ram, kiek man minčių dabar toje vietoje, tai, nes aš matau, žinai, klaidas, tarkim, rimtos įmonės, tarkim, susikuria tos profilius ir jos arba užmiega, nieko nedaro, arba kelia tokius, kur nuo televizijos, žinai, reklamos, kad parduot. 30% nuolaidai, žinai, šlepetės, pačias geriausias, žinai, hevro, jūs geriau siūlykit, ką su tom šlepetėm galima padaryti, kodėl jos ten yra geresnės, gal jūs, nu, kaip Fadelfi dabar su turinio projektas juda, kad ok, vaikščiojimo ten visokie dalykai, kodėl labai svarbu atkreipti dėmesį į tą, tai eiti iš tos pusės, nes žmonėm reikia tos informacijos tinkamos, kodėl, nes, nu, nėra į parduotuvę, Nike, Adidas, gerai, Nike dabar biškai populiarė, bet pala, ok, padas, įdomu, bet čia koks tokie, ar tokie, jeigu aš čia štangas kelsiu, gal turėtų lygų, žinai, pad, nu, tarsime, va, tokie dalykai ir turėtų tie profiliai atspindėti, tai naudinga, tai ir bus ir storiai žiūrės, ir visus kitus dalykus, jo. Tai jau. Tiek žinių. Momentas. Labai geras momentas, aš žinai, aš įkūriau dabar nesinai kontaktų tokį klubą, žinai, Facebook grupę ir buvo momentas toks, kad liepiau visiems prisistatyti po postu ir visi, žinai, iškart pradėjo reklamuoti savo brandus, kurie dirba, žinai, va čia gali kreiptis, taip toliau. Ir aš žmonėm, prieš tai, kad jūs realiai, kad kažkas pas jūs ateitų ir taip toliau suteikit vertės apie save, papasakot, kas jūs esate per asmenybės, kas jūs tokie, o ne, kad iškart, čia toks brandas, čia ten kaip buvo... Vos ne, parduot, žinai, vos ne, orientuojasi, tada gaunasi taip, kad jūsų ten grupė, nežinau, 150 žmonių, bet gaunasi, kad jie paliečia tada su tuo savo tekstu, tik va tą 10 žmonių, jeigu tu, žinai, pasiūlysi, kas, žinai, įdomu, ką tu darai, tai tu gal ten, žinai, bendradarbiausia darysit, gal tą patį projektą. Ir tada palies tūkstančius, ten išaugs tas projektas iš viso. O čia, žinai, kaip užsakytum reklamą vienam tam impressionui ar ten 10, žinai, tų peržiūrų ir tipo, ok, pardavau, žinai. Čia, žinai, jo. Baisu. Mano klausimas yra toks, kad mes daugumą žmonių per savo gyvenimą einam ir sutinkam daug žmonių, kurie pakeičia mūsų gyvenimus vienaip arba kitaip. Mano gyvenimą taip pat pakeitė keli žmonės labai stipriai jau šiai dienai.
Mano klausimas yra, kokie du žmonės tavo gyvenimo... Du, aš sakėjai, du, kokie du, žmonės? Du. O, du, fainas, aš galvoju, jau galvoju, žinai, tas masės, tai kiek te keitė. Pakeitė tavo ir padarė didžiausiai įtaką tavo gyvenimui. Du žmonės. Tų žmonių. Eina savo, žinok, sunku. Aš pasakysiu dėl aplinkos, žinai, dėl tų žmonių, nes man esminis turbūt momentas, mano asmenybės keitimas buvo aplinko, žinai, pakeitimas ir tų žmonių rato, kuris buvo, tai aš kaip Vilnių atsikraušęs, aš su iš Balbieriško faino labai miestelio, kuris yra bažnytkaimis, bažnyčia sudegė, bet turim naują bažnyčią, tai mes vėl bažnytkaimis jau kaimų negali atlaikyti. Gražios vietos labai yra Marijos kalnas. Tai kai persiklaušiau, aš paauglystė, mes prieš tai net kalbėjom, kad buvau daugiau tas vaikas, kuris tiesiog sraute gyveno, kaip upė, žinai, plaukė, tiesiog čia veiklos, kažkas, bet apie gyvenimo ten atinti visiškai jokių minčių nebuvo ir buvo, aišku, tos mintys, kaip, žinai, daugumą mokyklą, nu, išvaryti į miestą, žinai, nuo tėvų pabė. Talinai ir man to, žinai, buvo mintys, bet aš kažkaip kadangi mokykloje, nežinau, kiek dabar tų yra patyčių, bet irgi daug kalba, kad visų kitų, aš pakankamai sunkia tą, žinai, paauglystę turėjau, kad vis ten mano buvo geiminimo etapas, buvo toks dalykas, kur mokykloje aš buvau tas, kaip pasakyti, nedrasus realiai, žinai, bičas ir tas, kuris turėjo savo veiklas, bet toks, žinai, kur labai ten bendrauti nenorėtų ir tokie, žinai, o, ten, žinai, tiem kietuoliam, žinai, tipo, nu, davai, paėvo, čia būsi tos vasnai silpnoji gradi, žinai, ir tada galvoji, okei, čia kaip, žinai, boksliukų keršti, nu, išeisi į kitą aplinką, tai padarys, tai, žinai, kaip persikrostai į Vilnių, galvoji, o, naujas etapas, gerai, galiu dabar, žinai, čia studijasi padaryti, kad, žinai, rimtas būsi ir ten panašiai, tai man Vilniuje pokytį darė ne tai, kad sakyčiau, aplink pakeitimas, bet tas, kas buvo aplinkoje. Tai aš atsikraustas buvo mano, gyvenau su broliu, gyvenau dar su porą bičių, kurie jau 4-5 metais buvo vyresni už mane ir kažkaip veiklos to, žinai, pradėjo jungtis vis ten mano, jų buvo veiklos, tarkim, kas barakė gyveno, kartais ten užsukdavo, žinai, nu ten linksma, ten bulvės kepa, kefyra, žinai, visi kiti reikalai per langus lipi ten pas merginas, fainas tas etapas, bet tobulėjimo, kaip žmogaus, va, buvo su tais vyresniais žmonėm, kurie jau pradėjo kažkokias verslus, pradėjo kažką kurti, mano brolis ten jau buvo, man atrodo, Avad Baltic, kurie Apple pardavinėjo visus iPhone'us, pardavimų vadovas ir aš su juo vis daugiau irgi laiko leisdavau ir matydavau tą pačią jų emociją visai kitą, tą patį mąstymą kitą ir aš taip jaučiu, kad taip ateina pas mane, žinai, tie dalykai, pradėjau taikyti ir jau eini tada vėl į savo tapininką grįžti ten studentai ir žiūri, kad jei, aš biškai viršesnis jau už juos, nes visai kitaip mastau, nes jie nuolat būna ten, žinai, toj savo aplinkoj, jie tam pačiam, žinai, toj pačioj smaloje verda. Tai va, jeigu taip, žinai, dabar atsiranda, žinai, jau galius, brolis buvo mano tas, kuris tikrai ir dabar dar daug ko iš jo mokausi, bet beje, buvo prieš porą dienų mano mama su broliu atvykus į Vilnių, jau pajautė mes visi trys, kad mes skirtingo vaibą ir brolis sako, kad jau sunku prisivyti, nes, nu, žinai, socialinio tinklų jau buvo brolis apskritai, kad čia davai užvišim ir panašiai, nors jis turi sporto klubą, Good Life, Pilaitė, tai normalu, kad vis tiek socialinis tinklus ten irgi reikia daryti, bet jau mūsų tam tikros mąstymo formos jau prasilinkė. Aš dar tas, kur ir visai, va, kaip tu sakai, Snapchat'ą prisijaukint, bandau ir socialinis tinklus, man labai patinka technologijos, inovacijos, kas bus, žinai, ateityje. Jis jau labiau kitus reikalus žiūri ir jau matau, kad net emocinė, žinai, ta būsina jau yra žemesnė, tai mama dar yra dar labiau žemesnė, sako, aš jau man to neprisivinu mano brolio, žinai, tai kaip tave dabar, žinai, kaip mums reikės susišnekėti, žinai, tai tai va, tai brolis jo ilgą laiką ir aš labai džiaugiuosi buvo ta aplinka, beje, va, tada, tarkim, tuo etapu buvo dar toks vienas labai draugas, kuris tikrai iš jo daug išmokau, bet irgi va, skirės, pradėjo keistis veiklos, kiti dalykai ir dabar, žinai, kaip mokykloje būna su eini su savo tais klasiokais, visiškai, ta prasme, kiti žmonės ir tu supranti, kad, nu, visai jau mes kitaip mastom, tai lygiai taip pat net ir su draugais yra, čia toks dalykas, kur aš galvoju, reikia saugo draugus, ten turiu ilgą laiką ir tu juos prisirišęs investuot laiko, bet jeigu jau veiklos viskas keičiasi, jeigu tu jau toje aplinkoje veikiant nejauti to vaibo, nu, ta prasme, ką tu veikis, tarkim, savo projektus, jau kažkas yra negerai ir klausimas, ar tau reikia, žinai, tiek investuoti. Gal net geriau kartais, kad ateina nauji žmonės ir jie tau žymą rolių. Tai va, tai dabar mane inspiruoja, jaučiu, kad kas projektus, žinai, pasirodo
toje pačioje komandoje, aišku, yra tam pačiam Delfi, yra labai žmonių, va, tu Ignaras Lakalvinai, ne, kuris, man atrodo, šitą ir perleidovas pusiavo rolį, tai jis, va, tarkim, iš Delfi manęs parodė, mes, Delfi, nu čia, atsiprašau visų kolegų, bet mes esam šiek tiek kitokie su Ignu, nes Ignas irgi labai daro labai rimtus projektus, geriausia ir pamokų diena šitą idėją Lietuvai ir daro labai daugybę projektų ir jis tam pačiam Instagram'e, reiškia, su nuotraukos visi kiti ir man čia jau buvo, žinai, toks telinai persilaužimas, kai visi kolegos beveik niekas, žinai, nedaro Instagram'e arba įsikelia tą nuotrauką į mėnesį, kai tu ten pradedi blynus gaminti kokius ir kažką iš čia daro, žinai, prasideda kažkokie smerkimai, kažkas nepalaikimai. Ir Ignas buvo tas, kur, nu, jis taip naujau į Delfį atėjęs, bet tas, kuris, matau, daro projektus, nebijo, žinai, reikštis, nebijo ten savęs projektą ir galvoja, va, skaičiau. Tai va tokie žmonės mane inspiruoja, kurie persilaužia per savo komforto zoną, žinai, ir atranda tą kelią, nes po to visi džiaugiasi, jeigu tik persilaužia. Nes daug kas, žinai, galvoja, kad nu, gal jau laikas irgi pradėti daryti, gal jau laikas čia kažką YouTube įkelti, bet tie, kurie tą padaro pirmą žingsnį, tada greičiausiai, jeigu pirmą padarė, galvoja, kaip čia baigsiu dabar po pirmą, suprasme, reikia bet kažką toliau padaryti, tada antrą padaro, nu, ir viskas tada, žinai, tobulėja. Ir tu jau pat savim džiaugiesi, kad, nu, persilaužia, žiūrėk, daug nepersilaužia. 99% nepersilaužia, jeigu netaugiau. Nu, pažiūrėk, kaip tu, kiek yra žmonių, kurie daro podcastus tavo amžiaus, nu, ta prasme, yra, va, žinau, kak ir jėku yra jaunimas, tai. Kurie Hebra daro, irgi labai jau skaitau, ką daro. Ir tu esi, žinai, daugam jau irgi pavyzdys, tai va. Dienos ritualai. Dienos ritualai, jo, aš daug turiu. Aš pakankamai disciplinuotas esu, kas mane jie keičiasi. Ir dienos ritualai, žinai, pas mane atsirado gal tada labiau, kai, aš sakau, buvo tas sportoholikas, kur 10 metų ten iš kačelkės neišeidavo visas gyvenimas apie maistą, kurį valgysi ir kačelkę, kad reikia padaryti tą, ten domiesi man maisto, bet man labai patinka, turbūt ir pradėjau daug skirti, tik labiau iš kitos pusės, kad dabar ragavimo. Nes, kai, žinai, kai yra sportas, tada dažniau eina sausės, tas spaivi vištienas, ten, žinai, ryžiai, kiti reikalai, o aš desertų milžiniškas mėgėjas ir buvo ten, tai metai du, kur nevalgiu. Tai tos disciplinos nuo sporto, labai aš džiaugiuosi, kad tas sportas pas mane buvo, nes taip tiek su mityba dabar yra tam tikra disciplina, pagal labiau mano veiklas netgi, jeigu aš ten daugiau matau, kad vaikštų ar panašiai, tada aš tą mitybą pasikeičiu. Tai turiu valgymo, tai rytas pusryčiai vakarienė, kur aš visada kažką, žinai, turiu įsimest. Nebūna taip, kad kaip pasmerkit, tai nepavalgiau dabar, blogos nuotaikos, aš čia, žinai, nu, visme, tai pasidaryk, žinai, disciplina ir jausiasi. Tai aš pradėjau gal tą discipliną tokią stipresnę net su maistu pradžioje daryti, kad jaučiausi, kad gal po kažkokio maisto aš blogiau jaučiuosi. Ir tada taip. O jeigu va taip žiūrint į dieną mano, tai tarkim ryte, nu, va, tai šiuo metiniu metu, jeigu einu į darbą, ausinės iš karto, audioteka reklama iš karto, knyga nauja ir einu į darbą kažkur valandą pusantros. Tai jeigu darbas man 9, tai žinau, kažkur 7:30 man reikia išeiti ir einu. Einu nuo savo namų iki įmonės, kurio ten kokie 8-9 kilai, tai va tokia, apeinu dar didesnį ratą per Pilies gatvę, per Vokiečių, per Gedimino prospektą, kad matyčiau, ką žmonės veikia, nes man patinka ir aplinka. Ir okay. Tada, kas tada? Aišku, darbas, jeigu darbo diena panašiai, vakare vėl grįžinėja dažniausiai per tą ratą ir tada jau dirbu kažką su savo projektais visais kitai. Savaitgalį dar daugiau aš tada, pas mane susidėlėjęs taip pat šeštadienį yra projektas, tada smagiausias pramogos mieste, kažkokią pramogą išbandom, tai ten susibūrėm su savo tais influenceriai žmonėm, kurie ten man labiausiai dabar projektą patinka ir išbandom kažkokią naują veiklą, tada dažniausiai manom ten kažkur pavalgyti, panašiai, tada kitą laisvą laiką dažniausiai skiriu vėl tom pačiom audio knygom, varau ar centrą, ar Vingio parką, klausau ir kaifuoju iš orai, tai sekmadienį jau su, va, dabar su restoranas tas įsitraukia. Nu, dar yra tos, kur tokios disciplinos, kad trečiai, ketvirtai, tada receptus filmuoju, susirenka komandą, žinai, visi irgi bendravaimo, nu, ką gaminsiu, žinai, ką valgysi, ką ragausim, tai va, tokia šiuo metu. Jo. Paskutinis klausimas. Čia mes jau tiek daug kalbam rimtai. Eidą savo. Jo, jau virš valandas, jo. Okay. Tai įsivaizduok situaciją, tai yra mergaitė ir berniukas, jų mintis yra visiškai ištrinta ir tu esi tas žmogus, kuris kažkams pasakys ir tai nulems jų ateinantį gyvenimo kelią.
Ką tu jiems pasakai? Toks, žinai, atsakingas momentas, žinai, išgelbėsi pasaulį ar mane, žinai, bus toks susidaikinsi. Nors aš tik toks savanavęs, tai pradžioje galvoju, ne, mirsiu aš. Jo, tai aš sakau, audio knygos realiai, kai atsirado, aš knygų, žinai, anksčiau, kaip ir sakau, labai mažai buvo ten. Viena prieš 2 metus, gal 5 meilės kalbos, kai jau labai santykius domėjus, tai tą skrendant, žinai, kelionėje perskaičiau, patiko, bet spradau, kad vis tiek ne knygų. O kai audio knygos, tai Harari, tarkim, vienas dabar populiariausias dabar, kas skaito Homo sapiens, Homo Deus, išėjo dabar nauja 21 amžiaus 21 taisyklė ir ten buvo labai pasakyta gera frazė, kuri man taip įstrigo iš karto užsirašiau, pažink save. Dabar smė, yra momentas, kad čia viską, žinai, ir sąmoningumą, ir visus kitus dalykus, va, ką tu kalbėjai apie disciplinas, tą dienos veiklą, ar ne, tai aš sakyčiau, pažink save, aišku, tada tas žmogus, ką iš čia norėjo pasakyti, pažink save, žinai, tipo, pala, 2 žodžiai, viskas tu galėjai, žinai, nuspėti, bet yra tas momentas, kad tas pažink save, kai tu pradedi iš šono dalinai save, žinai, stebėti, ką tu veiki, ar tu gerai jautiesi, ar tu stresuoji, ar panašiai, tu gali, žinai, save keisti į tą gerą pusę. Tai aš dabar labai tą švarą pasidaręs aplinkoj, kokie mane žmonės supa, aš jaučiu, ar jie man duoda emociją. Ir va dabar, iš karto susitikęs tojimą, aš net irgi pajaučiu, kad tu duosi man teigiamą emociją, nebūsi tas, kur depresyvus bičas ir man kalsi, žinai, kažkokias mintis, kodėl tu čia darai, žinai, Instagramą ar tuos reikalus. Nes, nu, tiesiog jau žinau, žinai. Nu, ta prasme, yra tokių žmonių, tėvai, atsiprašau, tėvų, tėvai iš karto. Ar ten kokie draugai, kurie ten tūsina ir tas problemas, va, alkoholį ar kažką palieka ir po to grįžta vėl pienai, vėl stresas darbas, visi kiti reikalai. Tai kai tu pradedi tą švarą, žinai, tada atsiranda ir to laiko, tą laiką susidėlioja tas, kas veža, žiūri ir aplinka pagal tai dėliojas, aišku, tai ir pačiam reikia įdėti ir nu, viskas, gyvenimas, nu tai mane šipsas. Tai jau tas yra gerai. Tai va. Pačiai pabaigai noriu to padovanoti dovanėlių keletą. Abu jau brandus pažįstu. Jo, aš jau mačiau. Aš kažkaip mačiau, kai duodas buvo tas, bet matau, kad yra kitai vendingas yra. Aš noriu. Jo, tai nuo žalios dėžutės aš tau dovanoju arbatytę ir pona Bauba, nežinau, kiek tu žinai. Aš pona Bauba, man tada yra galvo, bet tada su Roku mes į Jordaniją grįžom prieš savaitę laiko. Jis beje, jau dabar paskelbė, pasipiršo savo draugį, ai, tu irgi žinai, tai jis ten turėjo liesą užkandį, tai tas liesas užkandį, žinai, toks jau skandesis, nors pono Baubo daug, kad žinai, ten valymui ir galvoja, mano ta draugė Donato, kuri gamina receptam, irgi nusintė, žinai, tuos išbandyti ir pamatau, kad čia neskanus, bet nu mes ir svorio, žinai, sako, čia ne visai svorio, čia apsivalium. Bet aš svorio, nu, žinai, numes, tai, ta prasme, tas liesas užkandis turbūt artimesnis tam svorio, bet šiauriai skadus kaip batonėlis, tai man patinka produktas. Ponas Baubi, žinai, ką man net primė, man toks, daug kas kavos labai nemėgsta, o man jis toks turi, kai stipresnį skonį, tai va, labai panašus į tą, kur ten tu gali, žinai, va tokį įsimest, ir po to alkio, čia jau žaliai dėžutį reklamuoja, nežinau, ar reikia jau reklamos, ar ne, jie valo labai dideli draugai, bet va, bendradabė, bet šiaip labai, ta prasme, geri produktai, jeigu, tarkim, ponas Baubas, alkiu, žinai, numalšin, įsimėti ir kaip imbierą, žinai, kad nenori kurį laiką valgyti. Aš tai negaliu, aš kaip porą kartą esu valgęs, esu bandęs kursai veikti, nu tiesiog. Sunkiai? Nu man sunkiai. Aš net po 2 suvalgau, nes ten man atrodo pusę vieną, bet aš 2 išlandu. Aš arbatas labai mėgsti, be gal arbatas geriu ir tada valgau šiuo bodu, kur nu to nėra. Ačiū labai, žinok, aš tu naudosiu, aš tenksiuosiu, kad žinai, 2 suvalgai viskas, spintelė. Aš tas, kur esu biškai vaisto maniakas, tai žinai, sako, reikia turėti valią, žinai, ir panašiai, susiperko tortų. Atsidaro šaldytuvą, turėt valią, kaip tu turėsi valią, jeigu tu pastojo, tarkim, nu, ten saldumynai, kečiupai, visi kiti reikalai, tai pirma, žinai, reikia susidėlioti taip, jau aš geriau, už tai var pas mane net apžvalgos, kodėl atsirado, nes tu eini restoraną ir žinai, kad tu susakysi tą, ne jau susakysi ten 100, žinai, patiko, suvalgai, nauji skonį ir man, ramu, okei, vėl visi tiesiog. Ir pradovanėlė tau yra audioteka.lt viena nemokama audioteka tau. Iš karto jaučiu grįžęs pasivysiu domoje. Dabar beje apie knygas, tai man brolis rekomendavo, arba jau prašymą skaičiau, tai jaučiu sekančią po šito 21 amžiaus, 21 taisyklį 21 amžiaus Hararį,
Srautas yra tokia taip, knyga. Taip, taip, žinau. Tu jau net klausai? Ja, aš mačiau, jinai eiliai pas mane. Tai va, įsidėjau, kad sekantį bus. O šiaip pat klausai kažką iš audiotekos gali parekomenduoti. Aš tau, žinau, galiu net iš karto labai greitų, nes aš tok, žinai, atmintį turiu, bet geriau man per nuotraukas, tai tuo labai greitai jau appsas jungiasi mano parduotuvė, nes buvo tų knygų, kurios nelabai. Taip, tai man patiko Mąstyk ir būk turtingas Napoleono, kurią daug kas rekomendavo. Tada Eckhart Tolle naujoji žemė, šitą irgi labai gerai, man atrodo, brolis sakė irgi kaip tik klausys. Šitą labai gerai dėl Carnegie, kaip įsigyti draugų ir daryti įtaką žmonė. Tada man, kaip sakyt, va to pačio Harario, aš gal, kadangi istorija man nelabai tokia įdomi, aš toks labiau esamo periodo, arba į ateitį tos technologijos, tai Homo sapiens labai apie žmogaus visus tuos karus, tai Homo sapiens nelabai, bet Homo Deus ir va ta 21 taisyklė žiūri gerai ir matau, kad, ai, šitą nepatiko, beje, nors ten net dainys sakė apie subtilus mes nekrušti savo progą Mark Mansoną, yra mintis tam tikros geros, bet ypiški tokia, nu, per daug labai banali ir nepaliko. Tai va. Aš mintise galvojau, kad tu paminėsi šitą knygą ir pasakysi, kad aš metau jį nepatiko realiai prieš maždaug 2 minutės. Aš, man jinai tokia pusėtina, man patinka... Kad... O kodėl sprendė, kodėl labai įdomu, kodėl sprendė, kad man nepatiks? Aš nežinau, pirma mintis atėjo, kad jas idėjo, atrodo visok... Geras, žiūrėk, tai mes jau perdavome mintis, bet čia kažkas... kažkokia atėjo, tai man jinai galbūt patiko iš tos pusės, kad jinai sako, kad realiai, žinai, tokiam feikiniam pasaulyje gyventi, tipo, steli menijų rodo, mum, kad gerai, visi mes tenais, kaip gerai gyvenam, visada linksma, bet fucking, tu tikrai kartais jautiesi šutinai. Aš pagalvojau, žinai, kam turėtų patikti ta knyga, kurie yra tas medijose, gal kažko per daug nekuria, ir, nu, va, taip, žinai, pajausta visą srautą ir panašiai. Man jau buvo, kadangi aš ją klausiau, nu, audio knygos apskritai, sakau, čia ta narystė 2-3 mėnesiai prieš, kai jie audioteką išleido, tai knygos ėjo ten per savaitę 2-3, žinai, ir taip puf, puf, daraisi sąrašą, tai jau man buvo per vėlai. Anksčiau gal prieš kokius 4 metus, kai tą samoningumą pradėjau kelti, būtų tada, dabar jau, Taip, tai man irgi yra knygų, neminėsiu kurios, bet aš jau perskaičiu ir man atrodo, nu, man per silpna, bet tie, kurie pradeda, žinai, taip. Tą kelią, tai yra, wow, super, žinai. Jau, man pavadinimas jos jau patiko, nes, va, dėl pavadinimo jau skaitau, nes čia, va, didžioja dalis, kuri nepersilaužia, nes dėl to, kas ką pasakys. Man labai patinka... Pati knyga iš viršelio labai gerai reprezentuoja ir labai, jeigu kalbant iš tokios marketingo pusės, labai atkreipia, tarsi, bent mano dėmesį, visų nes oranžinė, žinai, spalva vis tiek. O oranžinė mano logotipas oranžinės, aš dabar kaip tik lituanikė spektaklį, čia muziklė buvo ir pasirodė lėktuvas, panašu, kad buvo tas oranžinės ir jie ten kokias 3 minutės kalbėjo, kad oranžinės padarė tai laimės spalva ir galvojo, o labai pataikus savo, žinai, laidos logotipą. Na, nu, tai kas ten su ta... Be galo oranžinė, nu, tai šiaip, apumai, jeigu taip žiūrint, ten iš pardavimų pusės ir taip tai labai labiausiai atkreipinti, žinai. O, tai mano draugai iš karto tapo City B, kofeinas. Norfo, man atrodo, irgi jau oranžinis, tai kebra visiems. Čia neveltui, tos mes žymiai geriau atkaip. Pavyzdžiui, kai tu eisi knyginę, pažiūrėjau, kurios tos spalvos labiausiai knyginė. Oranžinė, aš tau garantuoju, bus pirmoji vietai. Tiesiog bus. Nu, man, tarkim, buvo su maistu, aš apie raudoną pagalvojau, nes raudona dauguma taip, yra tas, kaip mano, Svits, Paulius, tarkim, nikneimas Paulius Svits. Tai jeigu Svits atspalviai, oranžinė tokia mažiau, bet raudona, va, ten Coca-Cola brandas, ten, nežinau, dabar aš kažkodėl į tos greito užkandžio, bet irgi daug kas raudona, atrodo, net McDonald's kažkokia. Bet jo, bet raudona, pažiūrėjau, spalva šiaip irgi ją reikia irgi gan atsakingai naudoti, nes jinai būna ir tokia, žinai, emergency, tokia biškia gazdinanti, ypač, žinai, kai jos yra per daug ir taip toliau. Tai va, ir pačiai pabaigai, tai palinkėjimai tau visada jau čia tokia kaip tradicija yra ta, apie mano pašnekovus palinkėti kažką, tai pirmoje vietoje yra sveikata. Kodėl sveikata, tai be sveikatos nebūtum nuveikęs tų darbų, ką šiai dienai esi nuveikęs ir be sveikatos. Nenuveiks. Mes turbūt ir nebūtum susitikę, jeigu tau vakar mes ar ne, žiūrėk, iš karto plėm, kalbuoju, susitarė, čia žinai, kaip man kažką žinai atsišaukė, tai jo, ačiū. Ir antras mano toks palinkėjimas, tai realiai dirbi, nu kaip pasakyti, galima sakyti žiniasklaidoj tenais vis tiek, kurie turi ne tam tikrą ir taip toliau, tai tiesiog, kad ten būtų šviesus tavo kelias, kad žinai, nebūtų to, žinai, feiko kažkokio ir tiesiog pasiektumėt kuo daugiau žmonių tenais, su gražiojom įdomiom mintim. Labai gerai, ir aš dar prisidėsiu, žinai, prie to, kad tiem, kas dirba, žinai, įmonės, žiūrėkit, jeigu jaučiat gerą vaibą, jeigu nėra taip, kad tiesiog atskalat, nes sako žmonės, žinai, kad
atidirbi ir po to, va, jau gali džiaugti, žinai, varyt vos nei savait, gali ten tūsint kažką, bet, nu, hebra, pagalvok, kiek laiko ten praleidžia, tai gal geriau ir ten turėti mažesnį, žinai, tą atlyginimą, bet tu plėma, kad tą nuotaiką laikytum, nes po to jau reikės dirbti su samoningumu, dirbti su savo stresu, visais kitais reikalais ir va, iki to pirmo sveikatos nueis, tai ačiū tau. Ačiū, kad atėjai. Ačiū, smagu buvo. Liuk. Arbatą baigys.